Kaip jaučiatės? Na, kažkaip melsvai. Spalvotos skaidrės jūsų akiniams. Susikurkite dienos nuotaiką iš anksto. Romantiška rožinė, mistinė žalia ar gaivioji mėlyna. Norite aštresnių pojūčių? Įsidėkite skirtingų spalvų skaidrės. Dera prie jūsų akinių, iPod ir iPad. Įdėmiai sekite taikinį akimis. Matote? Neblogai sekasi. Jis dabar čia, o dabar čia. Nespėjate? Nes jums trūksta mineralų. Mineralai daro stebuklus, o daugiausiai mineralų turi. Neatsiminti, kur padėjote TV pultelį? Neieškokite jo, nes yra pulto rankovė. Jį valdo televizorius, virtuvės kombainus ir hiperaktyvius vaikus. Pulto rankovė. Kai tik pultas žino, kur jis yra. Jūsų sugyventinė nesidomi krepšiniu? Priklijuokite slaptą krepšinių bacilą prie šlaunų ar strėnų. Atrodo kaip pleistriukas, veikia kaip akumuliatorius. Krepšinių bacila ir sugyventiniai skanduos net per panoramą. Sportavai, repavai, prakaitavai. Mineralų radaras. Kai kūnas mineralų reikalauja garsiai. Mineralų radaras. Iškas juos nors iš pažemių. Būkite atidus. Įrenginio kiniškas kopijos rodo tik į šiaurę. Jei turi dantis, tu nori šoko gumos. Kramtyk ją, pūsk ją, slėpkis. Šoko guma atkuria autentiškus lietuvių armijos ginkluotės garsus. Išgąsdink praeivį, šokiruok su gyventinę. Šoko guma, artilerija tavo burnoje. Tai ne katė maiše, tai dalykai dėžėje. Nežinote, ko norite, bet norite daug ir pigiai. Imkite pilną dėžę dalykų. Nustebimą garantuojame. Dalykai dėžėje, kai reikia, bet nežinia ko. Parduotuvėje ilga eilė, numinkite kulną tanko batai. Stovėjimo vieta užimta, sušokite polką ant kapoto. Antrapusės atimauja, išspirkite duris tanko batais. Tanko batai. Blogai jūsų stuburui, gerai jūsų statusui. Batus galite įsigyti tik šiose parduotuvėse.